Mes grįžtame stipresnės ir kovingesnės. Tokiu šūkiu moterų futbolo A lyga pradeda dėl koronaviruso atidėtą sezoną. Šiemet pirmenybės vyks tokiu pat formatu, kaip ir vyrų A lyga, dėl čempionų titulo kovos 6 komandos. Jau pagaliau turime 6 komandas. Praėjusiu metu pirmos lygos čempionės debiutos naujajame A lygos sezone. Tai turime 6 komandas, kurios varžysis dėl nugalėtojo titulo. Daugkartinės čempionės Šiaulių Gintros komanda gins titulą. Norėtųsi, kad ir tos, kaip sakoma, apatinės komandos pasitemtų, kiek įmanoma daugiau sėkmingų tiek jaunųjų mergaičių, tiek vyresnių merginų pasijungtų ir sustiprintų gretas. Aišku, bus ir legionierių, manau, kurios atvyks galbūt sezonui prasidėjus. Nors šalies futbolo federacija sako, skirianti didesnį dėmesį moterų futbolui, atskirtis tarp moterų ir vyrų futbolo, pasak žaidėjų, milžiniška. Pavyzdžiui, praėjusių metų pirmos lygos nugalėtoje Vilniaus Žalgiris MRU komanda treniruojasi apgailėtinos būklės Lietuvos edukologijos universiteto stadione. Be to, A lygoje žaisiančiam klubui Vilniaus miesto savivaldybė finansavimo neskyrė. Didžiausia problema moterų futbole yra akivaizdi, tai yra finansų trūkumas. Merginos negauna atlygio, todėl jų karjera dažniausiai baigėsi baigus mokyklą. Merginos baigusios mokyklą pasirenka eiti dirbti ar studijuoti, nes negali pragyventi iš futbolo. Planuojama, kad komandos A lygoje sužais po 20 rungtynių, o pirmenybės baigsis lapkričio pradžioje.